Labas rytas, Violeta. Šiandien važiuosim be įstrigimų. Sveikas, renkuosi optimaliausią maršrutą. Baigta, galim važiuoti. Kas atsitiko? Užfiksuotas prastas padangų sukibimas su kelio danga. Kada mes paskutinį kartą keitėm padangas? Tiksliai prieš 3 sezonus. Saugumo sumetimais rekomenduoju jas pakeisti. O kokias padangas tu rekomenduoji? Žinoma, kad Yokohama padangas. Yokohama yra japoniškas prekės ženklas, pasižymintis dideliu patikimumu. Gausus asortimentas tiek žiemos, tiek vasaros sezonui. Gamyboje naudojamos pažangios technologijos, geriausiai žinomi privalumai, ilgas tarnavimo laikas ir sukibimas. Skamba gerai. Įdėk, prašau, į pirkinių krepšelį. Sužinokite daugiau yokohama.lt.